Ok, ir čia paleidau įrašą. Taip, lūktelam, kada susirinks 100 žmonių. Matysiu, kad gyvai stebi ir pradėsime. Reikės gal pravesti ir per YouTube'ą. Nes aš po to įkeliu video, bet manau, kad reikės pravesti. Taip, matau daugėja. Draugai, taip, iš jūsų ko man reikia. Jeigu galit, pasidalinkit, paspauskit like, parašykit komentarą, labas, galit prisistatyti, galit papasakot, visgi čia yra bendramyčiai, tai yra, kurie žmonės visgi masto vienodai, o tokių žmonių labai sunku, iš išvaizdos jie, žinokit, net pažinsi, neidentifikuosi, kad va, o šitas va, samoningas arba šitas stengiasi, progresuoja, todėl pažinikitės čia, rašykite iš kur, kokio miesto, šalies, nežinau, amžius, dar ką nors. Kas manote svarbu apie jūsų žinoti? Sakykit labas visiems. Taip, matau, jungite, super. Mhm. Taigi, čia dabar toks antras bandymas. Na, toks ir bandymas, aš turbūt taip ir jau darau, ne vienus metus, bet atsakinėjau į jūsų klausimus. Tai buvo praeitą antradienį. Kol kas pavyksta, ir, va, matot, ir šį antradienį. Turiu 12 klausimų. Pasistengsiu atsakyti. Negaliu, kaip sakau, visko žinoti, bet stengiuosi kalbėti ten iš savo patirties, ką esu išbandęs, kaip aš daryčiau. Tai gali praversti jums, padaryti mažiau klaidų arba supras kažką plačiau. Taigi ir dar ką. Ir dar noriu pasakyti tokį dalyką, kad praeitą kartą aš daug kreipiau dėmesio į komentarus. Ir tai šiek tiek mane blaško, ne? Aš ne tai, kad nuėjau nuo temos, bet aš dabar fokusuosiu į klausimus, nežiūrėsiu, ką jūs rašot, kad atsakinėti tiesiai į klausimą. Ir jūs be abejo galite rašyti klausimus savo čia komentaruose kitam tokiam pačiam vat, live. Ir aš paskui be abejo visus paskaitysiu ir paimsiu, sukelsiu, kaip ir dabar matote. Ir pasistengsiu atsakyti vėlgi kitą savaitę, galbūt, gal už dviejų pažiūrėsim. Todėl būkite aktyvūs, sakau dar kartą, susipažinkit su visais čia esančiais, visgi čia bendraminčiai, gal papasakot apie save, parašykite kažkam, kas jums gali atrodyti įdomus, užduokite klausimus, į kuriuos aš galėsiu atsakyti kitą kartą. Nes šiandien 12, tai pasistengsiu juos ir susifokusuoti ir atsakyti. Kaip visada nesiruošiu, aišku, čia turbūt mokyklų mane bartų. Nepasiruošė, reikia išmokti, užzubrant. Va, šaunuolė, va, matau, va. Iš Londono, Peterbo, super. Deimantė rašo, atėjo klausytis, mokytis, o ne pažindytis su žmonėmis. Deimantė, gerai. Čia kaip pasakysit, aš tik siūlau. Negaliu nieko padaryti su jumis. Ir ačiū Dievui, ne, dar čia galėčiau jums čia vadovauti arba sakyti ką. Taigi. Martinas klausė, tokį klausimą galiu atsakyti, kaip dažnai kerpuosi? Šiuo metu, kas dvi savaitės kerpuosi. Ir šiuo metu irgi. Taigi, neklaus kaip. Kas nori tas randa, neklaus. Taigi, ok, kas nori tas randa. Gerai, draugai, taip, 100+, super, patikrinu, ar čia yra įrašas. Nieksgi nežino, koks gali gautis laivas. Gal jis bus toks, nu, atsakysiu klausimus. Gal kažką išnarpliosiu įdomaus, suprasiu, suvoksiu, tai jums padės. Visiems, kas gal atėjo čia pirmą kartą, pavyzdžiui, tai nėra čia paruoštų atsakymų. Kalbu be abejo ne iš kažkokios tai dogmos ar religijos, ar tai, ką reikia kažką pasakyti protingo. Kalbu iš savo patirties, iš savo supratimo gyvenimo. Kiekvienas klausimas man leidžia suprasti apie gyvenimą dar daugiau. Todėl aš kartais gal taip atsakinėjau ne kaip iš šaudyti iš patrankos, iš kaip kolkosvaidžio, ne. Mastau, galvoju, šokinėjau temą nuo vienos temos į kitos, nes kad suprasti kažkokio tai dalyko esmę. Kodėl aš taip darau, kodėl rekomenduoju, jeigu mane paklaustumėt, nes tai ugdo mane kaip asmenybę. Aš ne renku informacijos, bet šie suvokimai transformuoja, nekeičia, mane padaro didesniu žmogum. Atitinkam, man atsiveria didesnės galimybės, didesni projektai, bendravimas su didesniais žmonėmis, kurie daugiau yra pasiekę ir aš galiu pasiekti be abejo gyvenime didesnį rezultatą.
Aš tą praktikuoju jau ne vienus metus, man tai ne tik, kad veža patinka, žinot, o aš kaip vyrui man labai svarbus rezultatas gyvenime, labai svarbus, ne vien malonumas. Moterim žinau irgi, bet, nu, žinot, vyrai, ką man dar veikti, ne, tai aš negi čia mėgausi gyvenime, tai aš noriu visko daug padaryti, nuveikti. Todėl man tai padeda. Tikėtina, kad padės ir jums. Nes, nu, dideli visi žmonės, kurie daug pasiekė, nuolatos auga, progresuoja. Važiuoju. Šiandien pas mus kas? Sausio 12 diena, ne? Mhm. Gerai, pirmas klausimas. Taip, Vytautas užduota, kaip tinkamai džiaugtis, apdovanoti save pasiektais rezultatais, kad būtų dar didesnė motivacija ir kad per daug neatsipalaiduoti. Galiu pagalvoti, kaip dar, tarkim, kaip dar. Bet kol kas veiksmingas metodas yra dovanoti už padarytus darbus, pasiektus rezultatus ir bausti save už, nu, blogai padarytus arba nepasiektus. Be abejo, ne dėl to, kur jūs negalite kontroliuoti, o ten, kur jūs galite kontroliuoti. Neatsikėlė to laiku, kurio planavot. Neatliko tų darbų, kuriuos galėjot atlikti ir nepadarėt. Bausti save. Vėlgi, aš taikau sautai. Man tai padeda, gal jums padės. Turime, kad visada turi būti, žinot, nu, pasaulyje yra karšta, šalta, diena, naktis, joda, balta. Nu, nėra taip, kad tik viena pusė. Vat save tik girsiu, o kai blogai darau, aš savo atleisiu. Tada būna disbalansas. Todėl, kad kodėl tai daroma? Pasirodo, kad mes turime tas gelmes vidinės. Sielą, dvasę, pasąmonę, kažkokią mystinę ir taip toliau, kurie net ir mokslas kol kas nelabai gali išsiaiškinti, bet jau pripažįsta, kad yra kažkas ten tokio pasąmoningo. Ir mes tokiais veiksmais ištreniruojam save, kiti sako, perprogramuojam save, bet ištreniruojam save, kad iš tikrųjų, jeigu aš tingėsiu, aš negausiu kažkokio malonumo. O kūnas, nu, genetika, nu ir prieši žmogiška prigimtis, nori kaifuoti, nori džiaugtis, nori būti laimingu. Puiku, super. Geras labai instrumentas, tai žinot, suprasti. Tai dabar reikia įvaldyti. Tai tada gaunasi, kad jeigu aš, čia labai vat šitas dalykas, jis reikalauja disciplinos pradžiai. Padarei kažką, kad ir mažas smulkmen. Praeik, ten, nežinau, eik ir pasivaikščiai 2 kilus. Apdovanok save. Nu, nesvarbu kom, bet kažką, skanėsta. Kažkokia tai polisio, nežinau, ką nors toga, kas teikia džiaugsmą. Gal tai jums nereikšmingas visiškai įvykis. Nu, kas čia tokio? Nu, žinot, yra žmonių, kurie nori daug, jiems visada negana. Bet dėja, jie paskui būna stresuoti, depresuoti, nelaimingi ir nepasiekia nieko. Kodėl? Nes jų kūnas, jų psichika, sąmonė, viskas patiria nuolatinį stresą. O dabar pagalvokite, aš dirbu daug tam, kad dirbu dar daugiau, o po to, kad dar daugiau ir po to daug daugiau. Ir paskui sako mūsų kūnas, sako, toje palsėsi, susirgsim ten dar kas nors, nebus motivacijos, nebus energijos, nenorėsi kilti iš lovos. Todėl mes turim šitus dalykus suprasti ir apdovanoti save. Tada mes ištreniruojam save, tą pasąmonę, kūną, kad jisai pradeda dirbti mums iš vien ir mums net nesuvokiant kartais siekia tų didžiulių, grandiozinių rezultatų, randa kažkokie idėja, pastebė kažkokį tai žmogų, kažkoks ateina, kažkoks toks, ne, impulsas, kad vat reikia šitą pabandyti daryti, vat šiandien man buvo irgi vat taip pat. Nu, visiškai nebuvo plano. Ir aš sugalvoju paskambinti į keletą tokių didelių fondų. Telefonu. Kaip kas telefonu dabar skambina? Aš nežinau, aš neskambinau su telefonu, žinau. Nu, nežinau, ten turbūt, nežinau, net, kada paskui skambinau kažkut. O aš sugalvoju paskambinti. Ir vienas skambutis tiesiog, nu, įsiaiškinau ir, pavyzdžiui, sutaupiau kokį 20 minučių, pakalbėdamas minutę, sutaupiau 20 minučių gyvenimą, nes man netiko tas fondas. Antram fonde aš sužinojau tokią informaciją, kuri, pagalvokite, aš ruošiausi nusiųsti tokius dokumentus, kurių jiem nereikia ir tikėtina ir kitiem nereikia, nes jie jų nežiūri, netikrina. Ir įsivaizduokit dabar, koks dalykas įdomus. Ir kas gali būti su manim? Suvizuokit, tai jeigu aš negaučiau šitos informacijos, aš atlikčiau darbą, o rezultato nebūtų. Jeigu taip 10 kartų jūs kažką padarot ir rezultato nėra, jūs nusivėlėt. Nu, logiškai. Nusivėlėt, nu, tai kas yra kažkas negerai su manim. O ten pasirodo tam gale, net nežiūri ir netikrina to, ką jūs siūlot, arba kaip jūs siunčiat, arba ten profilas, ar dar kas nors. Tiesiog jie net nežiūri to. Jūs suvizduojat. Ir... O aš
nežinau, aš tai sutikras, tai sunku pamatuoti, kad būtent mano tas ištreniravimas mane pačio už apdovanojimą, man paskui tarnauja, nu, mano tikslam, mano svajonė, mano kūnas, mano pasąmonė, mano psichika, mano protas. Kodėl man atėjo ta idėja paskambinti, nu, kodėl, ką man nėra ką veikti, suvizduojat? Vat gerai, vat, žiūrėk, tai tie mano klausimas labai geras. Vat visiškai, vat šiandien buvo, aš toks buvau laimingas, nerealiai, nu, tik nežinau, ar apdovanojau save. Aš taip neblogai gyvenu, tai vat, bet reikės vat, galbūt apdovanoti. Bet aš jaučiuosi gerai, aš laimingas buvau, nes suvokiau tokį svarbų dalyką, nes aš tobulėjau šioje srityje, bendraudamas su įvairios pasaulio fondais, investuotojais, bendrauju, aš tobulėjau, augau. Aš visiškai savo nieko nesakau, aš ten su 20 žmonių pakalbėjau ir, pavyzdžiui, nulis rezultatų, ne nulis, ašgi supratau ir išmokau kažką. Tai va, todėl... Aš nežinau, aš tikiuosi taip, sakau, nežiūriu jūsų komentarus, noriu susifokusuoti į klausimą į tiem. O jūs rašykit klausimus, aš paskui juos atsakysiu. Žinot, ir vat, nu vat, aš, pavyzdžiui, tikiu, aš aišku, testuoju visą tai, bet aš tikiu, kad vat taip vat padeda man. Nes už gerus darbus aš apdavanosiu, sakykime, savę patį. Ir aišku, aš paskui vėl turiu motyvacijos. Bet jeigu vat man ateitų idėja paskambinti ir aš nepaskambinčiau, o žinau, kad galėjau, nu nesunkugi, ne? O tada reikėtų save bausti. Nereikia save plakti rimbu, bet aš save tada baušiu. Nu, nežinau, nežinau, valgyčiau ne tokį skanų maistą, ten, nežinau, dar ką nors. Nu, kažkaip stengčiausi save apriboti ten. Neleisčiau sau daryti kažkokių dalykų, kurie man patinka. Ir tada mano kūno psichika sako, nieko sau, reikia duoti jam idėją, kad jis pasiektų savo tikslą ir tada mes būsim apdovanoti. Nors tai darai tik viskas su savimi. Šiek tiek toks tokia psichopatija turbūt atrodo, bet paklausėt ir aš pastebėjau, kad nu, iš tikrųjų daug kas apie tai šneka ir man dėjo, ką ir tas pats Tonis Robinsonas kalba, ten šves, pergalės ir turėjau, čia yra tas pats. Tiesiog aš bandau tą paaiškinti, o ne duot metodą ir sakyti, aš Evgenijus pasakiau, taip ir gyvenkit. Man nepatinka tokie dalykai. Tai va. Nu, manau atsakiau, važiuom toliau, Nėrius klausė. Apie aferistus, kurie siūlo verslo mokymo kursus ir dar N kursų, randa naivių žmonių, kad jie jiems padės, moka pinigus už orą. Nu, čia toks klausimas, aš nežinau, jisai gal... O ką, matot, nu, labai sunku, aš neapkalbinėjau žmonių. Niekad neapkalbinėjau. Kodėl? Todėl, kad nu, tame nėra jokios nei vertės, nei naudos. Antras dalykas, nemanau, kad kas uždavė klausimą, čia Nėrius, vor kažkoks, kad jis yra pirkęs arba jį apgavę, nu, aš 99% garantuotas, nežinau, kad čia kažkoks iš prenumeratorių mano, ar gal iš čia kažko kitų rūpinasi, kuris kažką nupirko, nežinau, ten kokią nors knygą, ai, bendrai šiaip čia ir mano turbūt daržą akmuo, turbūt, nežinau, čia gal kažkoks trolinimas, bet, nu, šiaip tiema gyvenimiška, man tik dabar dėjo. Ne, aš nelabai savikritiškas turbūt, ne? Todėl labai keista, bet nu vis tiek klausimus užduotas, aš stengiuosi atsakyti į visus klausimus. Nežinau, aš iš tikrųjų esu sukūręs, nu nežinau, kas kūrė testinius mokymus Lietuvoje, bet aš sukūręs tai, ko aš norėjau pats, kad būtų man suteikta. Ir savykdos ABC, yra toks www.savykdosabc.lt. Pirmo pamokoju, aš mokinu, kaip atrinkti mokytoją. Jūs supranta, kad ašgi nemokinu, kaip atrinkti Evgenijų. Aš sakau, kokie ten keturi ten, pagrindiniai faktoriai, kaip jį identifikuoti ir pažinti. Dabar jeigu žmogus ateina ir nenori lavinti save mokytis atrinkti tinkamą jam mokytoją arba tinkamą jam knygą, ne? O kad yra žmonių, kuriem nu, nelabai rūpi kiti žmonės, o tiesiog jie ieško, kaip parduoti tam žmogui. Nu, pardaviau šaunolis. Aišku, kad tada išeina konfliktas, kad žmogus nupirko ne tai, ką jam reikia. Nu ir ką jis sakys? Jis nesakys, dabar žinosiu, kokiu mokymu man nereikia. O jis sako, nu, mane apgavo, arba va, tie aferistai čia dar kas nors. Orą pardavinėjo, oras tai iš vis toks savoka. Nu, tai universitetas oras, mokykla oras. Nu, tai čia kas. Brangiausias, labai keista, tai kad mažiausia vertinama tai, kas yra brangiausias žinias. Pavyzdžiui, koks Ferraris, tai yra vertė. iPhone'as naujas vertė, jo, o mokymai, nežinau, už 5000, tai yra nevertė. Su iPhone'u neuždirbsi pinigų, arba su Ferrari'u, ne, o 5000 sumokės, gal už mokymus sužinosi kažką tokio, ką gali sukurti, nežinau, tada, įmonė ar kompanija ir taip toliau. Todėl,
Nežinau. Man labai sunku tai pasakyti. Aš, pažiūrėjau, mane tai pagalvojus, va, aš būčiau pirkęs mokymus ir va, va dabar kaip. Matot, aš neturiu to kaltinimo kitiem žmonėm. Dėl mano padarytų klaidų. Vat mano padarytų, nu, tai o kas trukdė patikrinti arba paklausti, arba dalies galimybė, kad, nu, kodėl turi padėti. Ar žmonės galvoja, kad jie nupirks už 19 eurų kursą ir uždirbs milijoną, ar kaip, kokia, kaip. O kad naivų žmonės, tai naivų žmonės visur apgauna. Turgui, prie kasos, parduotuviai, visur visada. Nes čia aš kažkada kalbėjau, paieškokite YouTube, nes yra pirmas ratas. Ratas, kurio žmogus vaikšto. Tai yra auka, gelbėtojas, budelis. Jeigu žmogus, o čia kai klausimas užduotas, čia žmogus yra auka. Po to jis perina į budelį, nori nubausti, kerštauti. Po to jis perina į gelbėtoją. Ir va taip jis vaikšto ratu. Tai jis gelbė kažkam, va čia va, galbūt jisai, va dabar jis gal gelbė. Pažiūrėjo, va, naivų žmonės, va, patikį, vargšiukai, jis gelbėtojas. Po to jis, kai pamatys, kad tie, kurios gelbė, nevertina to, jis taps, pažiūrėjau, buteliu. Arba auka, aš tiek tau padėjau, aš dėl tavęs stengiausi, o tu nepadarėjai. Ir jis tampa auka. O kai auka, tu paskui tampi buteliu, tai yra nori atkeršyti, va, čia aš irgi, va, visiems dabar. Čia yra paprastas primityvus, kurie, aišku, gyvena dauguma žmonių. Reikia eiti kitą ratą. Ir dar kitą, ir dar kitą. Koks ten tas antras? Aš kažkada pasakau, paieškokit rasį. Gal aš išdarau, iš čia mokymuose gal kalbėjau. Dabar galvoju. Mane, aš buvau net kažkur užsirašęs. Nu, tiesiog, matot, yra įvairių instrumentų išeiti iš tos paradigmos, kurie jūs gyvenat. Yra įvairių instrumentų. Kažkam tai šokas, kažkam emigruoti, kažkam įsikrausti į kitą miestą, kažkam įsiskirti, kažkam, nu, apsiženę atvesti. Ne, taip toliau. Yra įvairūs instrumentai. Vietoj to, kad kažką katint, kad man kažką netą, pardavė, pasiūlė, arba va čia, žiūrit, gal video šitą mano, ne, laivą. Ir irgi kažkokia tai nieko nesupratau, apie ką šneka. Nu, tai gerai, eik toliau. Ieškok tai, kas tau padės. Bet, nu, čia reikia irgi. Aš tai ir kalbu apie tai, kad ieškok tai, kas tau padės. Žinokit, nerasiu, turbūt aš jau neturiu. Taigi, prisiminsiu aš, auka. Būdelis gelbėtojas. Tai yra pirmas ratas. Žmogus vaikšto. Po to jis kyla į antrą ratą. Kitas, sekantis ratas. Viršu jis geresnis, švaresnis. Herojus, motivatorius didelis, man atrodo. O taip yra. Kad jisai motivuoja, tiesiog jis tokį ratą pasiekė, jis motivuoja, paskui jis ten didelis herojus. Reiškia, jis ten pavyksta, jis ten padeda ir taip toliau. Po to yra dar kitaip, ten jau strategas, stebėtojas, ten ir, nu, surasi, ten, atrodo, čia iš kažkokios knygos, aš neskaičiau, tai tiesiog. Taigi, nežinau, taip atsakiau. Sakau, aš nežinau visko, negaliu žinoti visko. Julius šiaip klausė. Norėčiau, kad atvirai pakalbėtumėt apie šį virusą, turbūt apie COVID. Blema, paskui ištrins video, man jau ištrinė video, kai kalbėjo apie virusą. Kokias laukia asmenybės pasiekmės, kokie padariniai, ekonomika. Ar tai realu tokie milžiniški skaičiai susirgymo tokiai šaliai kaip Lietuva? Ar kas yra slepiama nuo visuomenės? Nu, žiūrėkite. Nu, klausimas užduotas. Kad pamatyti bendrą vaizdą, reikia pakilti virš to, kas vyksta. Prisiminkime paskutinius 5 metus. Nu, gal net trumpiau, bet tarkim 5 metus. Ne? Ai, nu, 21, tai aišku. Prisiminkit, kas buvo prieš 5. Kiek kartų mums jau bandė? Paukščių gripas, keulių gripas, koks ten, ne, visokių. Kur jie dabar yra? Kas juos išgydė? Ne. Nes, nu, neišėjo tai prastumti. Tai yra, kad, nu, žinote, kad visur nugalioja bandos sindromas, ar kaip ten sako, ne, bandos tas procentas, kada 5 ar ten 7, 8 procentai žmonių patikė, tada patikė visi kiti. Reiškia, nu, kad išsukti šitą dalyką. Aš nesileisiu konspiracinės teorijas ten, matot, nes reikia stovėti prie tų staklių, kur ten gamina kokį ten vakciną, arba būti Bilo Geitso draugų, kuris vat sako, toj mes visus čia ir uždirbsim trilijonus. Nu, nežinau. Todėl aš paprasčiau žiūriu. Bandė prastumti ne kartą gripą ir taip toliau. Dingo viskas. Paskui buvo pabėgėlių tema. Prisimenu, čia pabėgėliai plūsta čia. Ir staiga viskas dingsta. Po to Putinas puola. Puolais ten. Ne, čia, ne, po to teroristai buvo, teroristai, visur, nėra terorizmo. Pastebėjo, dingo terorizmas, viskas nėra. Al-Qaida, ne, ką, viskas visus įgaudė.
Po to Putinas puola Rusiją, viskas dislokuoja, čia viskas, tankai važinėja, viskas tik apie tai, viskas jau nebepuola. Dabar ir aš žiūriu taip, tik, nu, kam tai naudinga? Čia kam, manim rūpinasi kaip kas, kaip piliečių, žmonėmis, ne. Jo, aš žiūriu trendą, ne, kas vyksta, aš žiūriu tai. Kai aš taip žiūriu, iš aukštai aš suprantu, kad vyksta kažkokie žaidimai, vyksta kažkokios tai, nu, realūs dalykai, ne, tragedijos, ten žmonės miršta, aš pažiūrėjau, tikiu, kad yra tas virusas tikrai 100%, kaip ir tas kiaulių gripas yra. O dabar kaip man atsakyti, kokie skaičiai susirgimų ir taip toliau. Nu, yra tų žmonių pilna, kurie pamato ten visokias klaidas, pamato feikus, pamato, kad čia vat mėloja, apgaudinėja ir ten visokius dalykus, jie pamato, ne. Aš to negaudau. Aš tiesiog žiūriu globaliai. Žiūriu globaliai ir matau, kad, nu, visada tas vyko per amžius. Per amžius. Kaip tai pamatyti? O kam iš to nauda? Ir visada rausi užsakovus, visada suprasi, kam nauda iš to. Ir tu supranti, kas tai kontroliuoja, kodėl tai perina, ne, kodėl taip. Nu, negi pergyvena dėl to paprasto žmogaus. Nu, nejokinti. Nu, dėja turėtų, bet dėja, nu, ne taip. Todėl rekomenduoju mąstyti plačiai, nesityčiuti, nesijokti iš to, nes, nu, iš tikrųjų žmonės miršta, nors aš nepažįstu nieko ir nepažįstu, kas pažįsta, bet kas numirė. Keista, ne? Bet, nu, mano, tai nėra. Šiaip, kas ligoninėje dirba, aš girdėjęs, kad, nu, tikrai ten sudėtinga, sako, sudėtinga situacija, taip, ten žmonės ir, nežinau, ten ir serga ir taip toliau. Ir dar ką duosiu gairės tokias, nu, visi baisūs dalykai atsitinka su žmonėmis, kurie iš tikrųjų baisūs. Baisūs savo emocijom, baisūs savo energetiką, baisūs savo tikslais, kurie nenori būti žmogumi iš didžiosios raidės. Ir, o kada žmogus yra kūrybiškas, pozityvus, jo, jisai, nu, nežinau, myli save, auga, progresuoja, neša naudą žmonijai, žmonėm, rūpinasi kitais, dažniausiai su juo viskas būna gerai. Tai va čia ir su virusu turbūt taip pat. Jeigu jūs sveiki, pozityvus, emociškai stiprus, nu, ko jums bijoti susirti ir taip toliau, koks jums skirtumas, kas čia vyksta su ekonomika, nu ką. Būtumėt prezidentas, gali bandyti kažką keisti. Dabar, nu, pasirūpinkit savimi, po to savo šeimą, po to savo giminę, po to savo miestų, po to savo šalimi ir taip toliau. Taip, kaip jums pavyksta. Nes pastebėjau, kad apie politikus žino daugiausiai tie, kurie nedaro jokios įtakos politikai. Labai keista. Taigi, nu, nežinau, toks atsakymas. Čia manau, kad būtų klausimų iš jūsų pusės, manau, kad, bet... Nu, sudėtinga tėma, sakau, man tik padeda globaliai žiūrėti, nes jeigu aš dabar irgi taip žiūrėčiau ir matyčiau tik va tą virusą, o ne visą, kas vyksta, tai, nu, tikrai sunku gyventi. Mąstykit plačiau. Apie, na, nežinau, koks čia vardas, apie sveiką gyvenimo būdą klausiu. Aš esu sukūręs tokią piramidę, mitybos piramidę. Jinai bus mano ketvirtoj knygoj. Jo, aš ten visus testus, visokius dalykus, ten sakau, apie 80 galvo tokių, maždaug apie 80 temų, ir kiekviena jinai kaip testas, žinot, kaip pamatuot gali. Aš norėjau sukurti tokią knygą, kaip žinai, kaip, nežinau, kaip matavimo kažkokio, tai, nu, iš tikrųjų, ne kažkokio, tai matavimo, kad galbūt pamatuot save, ten, savo pasiekimus, jo, ir kur aš randuosiu, kas aš ir kur aš randuosiu, vat taip gal pasakyti. Nežinau, dar atbinis pavadinimas, koks dar nežinau. Bet iš esmės tai yra tokios kaip schemos, piramidės, testai. Ir ten yra mitybos piramidė, kuri yra aišku ir mokymuose. Ir pirma, vat, kas yra sveiko gyvenimo būdas. Ir aš ten paaiškinu plačiai, kad yra vat, pirmas laiptas, tai yra visaėdžiai. Po to jau ten be žalingų įpročių, po to jau ten be mėsos, pavyzdžiui, po to jau ten be pieno produktų, po to jau... Reiškia, tik tai augalinė, tai yra vaisiai daržovės. Ir ta piramidė, nu, vat, vamsi sveikas gyvenimo būdas, ką reiškia? Nu, tai, aišku, maistas. Ir toliau judėjimas. Nu, ir pagrindinis instrumentas, tai yra būti laimingu, tai yra... Tai, ką tu darai ir kur tu esi, daro tave laimingu. Vat, ir tokio trys faktoriai padarys jūs ir sveikus, ir gyvensit ir ilgai, ir nenuobodžiai. Taip. Kitas klausimas, kaip išlaikyti gerą įvaizdį, nes dabar visi gali apkalbėti. Oi, su šitu tai stipru, nežinokit, aš turiu tik toką. Nu, žinokit, aš tiek neblokavę žmonių niekur. Niekur, nu, būna ten Facebook'e kažkas ten, nežinau, va, čia, pavyzdžiui, čia puslapinė, nu, kiek aš užblokuoju, gal į mėnesį du žmonės, gal, nu, maksimum.
YouTube, tai dar turbūt nežinau, ten 2-3 mėnesius. Bet tik to, kas aš dabar čia kėliau keletą trumpų video, nu jūs neįsivaizduojate, tai dieną 10. Nu tiesiog nu, žmonės išprotėję rašo, nes aš tiesiog, jeigu čia taip tęsis, tai geriau išjungti, ne, ne, nes nu, man nepatinka, kada nu, vat, rašo, keikiasi ten, rašo nesąmonės, nepatinka, aš nesakau, nuomonė be problemų. Bet, nu, nu, nežinau, kažkas sakys, vaikai čia ateina, nu, žinot, bet kaip vaikai gali tai bendrauti, nu, kažkoks mistika. Nu, pagal, man šokas dėl šitų dalykų visų, kas vyksta. Ta pati istorija labai įdomi apie tą, vat, Simoną Nainę, ne, kur Jono Nainio, kur, žinot, didžėjas, muzikantas, dabar liktai pasirašęs net kontraktus su Warner Brothers ar su muzika kažkaip, jo, nu, su ten, wow. Ir buvo, kad jinaigi Instagramą turi, veda, nu ką, gali, nu, taigi moteris, ką jinai gali ten, jinai ne apie politiką, apie nieko, moteriški dalykai, vaikai, šeima ir taip toliau. Ir kažkokias moteris rašė kažkokias šlikštynės. Ir jinai, nu, susinervavo pagal IP adresą, įsiaiškino ir pasirodo, ir buvo čia gerašė, net Delfi ar kažkur, aš va čia sužinojau už vakar kažkada. Nežinau, ta istorija gal prieš metus porą buvo, nežinau, sužinojau, ir realiai mane tai šokiravo, nes tas, kas rašė kažkokią šlikstynę, viena yra dėstytoja dailės akademijos, o kita yra irgi dėstytoja ten VGTU ar kažkur, susivaizduoja. Ir tokie žmonės mūsų supo. Tai dabar klausimas, kaip išlaikyti gerą įvaizdį? Nu kaip išlaikysi gerą įvaizdį, kada yra tokie žmonės, kurie nepažįsta to žmogus, nieko nepadarė, nieko, vat jiem vat nekenčia jie, kada kažkas sėkmingas, kažkas gražus ir taip toliau. Nu kaip išlaikyti? Tai yra kaina. Ir dabar kiekvienas, nu, gali reikšti nuomonę gi laisvą. Ir gal čia iš kitos pusės gal gerai, kad Facebookas dabar taip, ne, nežinau, Twitteris, viskas, ne. Kad jie va taip stengiasi ten, nežinau, ateit kovoja su fake news. Bet va visokius tokius blokot gal gerai, nes jūs vadokit, kai visi rašyto, ką nori. Nu, tai čia šlikštų, mes internetą neužeitume. Nu, žmonės, nu, pasiūtė. Ten tiesiog. Tai net neįtum ten internetą. Vis tiek turi būti kažkokia, taigi, korekcija ar... Jo, liūdno tai. Jeigu apie patį įvaizdį, ką aš dar pasakysiu, man labai šlikštų šitas suvokimas kaip įvaizdis. Vat kaip įvaizdis. Įvaizdis tai yra tai, ką aš įsivaizduoju, ne koks aš esu. Ką aš vaizduoju. Deja, visi, ką vaizduoja kuklius, gerus, gražius, dažniausia jie ir daro baisiausius dalykus. Pažiūrėkite, nu, kas vyksta, ne? Baisiausi dalykai, paimkim, karai, politikai, kokie, koks įvaizdis, ne, geras, bet visus karus pradeda, visas ekonominės krizės, tai šie žmonės, taigi ne mes su jumis, kurie neturim tokį įvaizdį, ne. Todėl įvaizdis man yra pats šlikštus, aš už tai, kad žmonės būtų, kokie jie nori būti, kokie jie yra iš tikrųjų, o ne vaizduotų. Todėl man nepatinka visokių ten CV rašymas, taip toliau, kur ten įsivaizduoja save, koks jisai. Todėl nežinau, man irgi toks pat atsakymas, žinot, mane vat klausimas užduoda, ne, o kodėl tarkim tu, vat, tai, nežinau, tave kviečia ir tu eini, nu aš pasakysiu, ne, ašgi esu toj rinko, kur aš kaip ir lektorius, ne, kaip, ne, mane kviečia kažkokias konferencijas, ne, arba, nu dabar onlainas, aš taip stengiuosi, aišku, neit, aš turiu savo auditoriją, aš turiu savo kažkokią sistemą, ne, man ten scenos stovėti, man kaip ir ne problema, bet nėra didelio malonumo, man tiesiog kaifo, kad vat kaip aš čia, nežinau, įveikiu savo kažkokią vaikystės traumą dėl to, kad vat, atsistojau, tai bijojau, aš nebijojau niekada. Tai buvo ne kartą, kai kažkas sakydavo, ne, jeigu Evgenijus bus dalyvaus, aš neįsiu į šią konferenciją. Bet tie žmonės skelbėsi, kad jie nori padėti jums, o žmonėms. O aš sakau, kad jie meluoja. Ir todėl aš einu su bet kom į konferenciją, nes man nesvarbu, kad apie mane pagalvos ir koks mano įvaizdis, kieno aš ten akise krysiu. Man svarbu žmonės. Kodėl aš turiu vat, taip laikyti, kam aš čia laikau tą įvaizdį? Jeigu aš transliuoju, kad aš noriu padėti žmonėms, tai aš turiu padėti. O nesakyti, su šito nedraugausiu, su šito nebūsiu, va šitas jau blogas, kiek čia pas mus, ne, kažkas vat, fainas mes čia išaukštinam, po to mes jau jį žeminam, o tiesos tai nežino niekas. Nes net nepažįsta. Tai gal man visada rūpėjo žmonės, man visada nusispjauti, kaip apie mane galvoju, ašgi žinau, kas aš. Man nereikia leidimo kažkokio nuo kitų žmonių. Jums labai rekomenduoju irgi tokiais pačiais būti arba tapti. Taip. Ok, Tomas su tema. Kaip toliau jūsų žvilgsnis siekia į praeitį? Ar matote praeitie ką nors, kas keičia jūsų žvilgsnį save, dabar ir ateitį? Mokos geras klausimas. Būtų klausimas su davanom, padavanočiau kokią knygą savo ar dar ką nors. Geras klausimas.
Nu, galiu sakyti taip, pavyzdžiui, traumuojančių kažkokių pas mane nėra, bet reikia suprasti, kad aš esu vis tiek psichopatas, aš esu nenormalus žmogus, nes normalus žmogus daryti tai, ką aš darau, bandyti, klysti ir norėti dar tai daryti, tai yra, nu, tikrai normaliam, ne, iš tikrųjų, aš sakau, nu, iš tikrųjų, normaliam standartiniam žmogui tai yra neįmanomas dalykas, tai yra sudėtinga, iš tikrųjų, aš esu kažkoks nenormalus vis tiek, nestandartinis, ne tai, kad ypatingas tas nestandartinis. O kažkas įsižeis ar standartinis. Tiesiog va, toks suformuotas. Va, toks, va. Aš kažkada pakalbėsiu apie tai, nes yra jau tyrimai padaryti, to sėkmingo žmogaus požymės. Ne tie tokie populistiniai Delfi ten ar kažkur ten. Penki būdai ten, ne. Gilus tyrimai su pačiais turtingiausiais žmonėmis, su rašytojais. Ir gal kada papasakosiu. Tai aš pataikau. Ačiū Dievui, kad pas mane daug standartiško žmogaus. Akivaizdu, tai aišku ir rodo, kad aš nesu ten Elonas Muskas, bet yra daug ir vat, būtent to nestandarto, tos psichopatijos, tiesiog, kad aš esu vat, taip galiu daryti, kartoti ir kartoti. Ir aš tą pavyzdį kalbėjau, kad pavyzdžiui, Stephenas Kingas, jisai, įsivaizduokit rašytoją, sužinote, ne, Stephenas Kingas, ten vienas iš žymiausių rašytojų pasaulyje, ir jisai parašęs knygą, ėjo į spaustuvę, ir jisai ėjo į vieną spaustuvę, antrą, trečią, penktą, dešimtą, dvidešimtą, ir jie nepriima knygos, įsivaizduokit. Nu, taigi normalus, standartinis žmogus, normalus žmogus. Ne su trauma, kur bijo, nepasitikė, ne, nu, tiesiog žmogus, kuris siekia savo tikslo. Nu, jūs visigi siekia savo tikslo, nu, bet 20 kartų, 30 kartų jisai ėjo, 40. Ir aš supratau, kad aš šiam kartu, gal jis ant 60 tik spaustuvę, kai jis nuėjo, paėmė jo knygą spaustuvę. Aš nesu daręs 60 kartų nieko. Susiduoja, tai vat ir sako, kad yra tokie kaip požymiai, ne, kaip požymiai. Tai vat pas mane kažkokių, todėl, aš kodėl pasakiau, nu vat klausimą Tomo atsakinėjau, aš biškai kitoks. Ir todėl mano kažkokia praeities ten, tai žinau, traumas, mane ten, nežinau, nedamylėjo ar kažką, mes visi to turime, manęs nelabai įtakoja, nes aš esu nelabai psichiškai sveikas žmogus, ne, nestandartinis, kuris iš tikrųjų gyvena prisiminimais, pergyvena dėl kažkur. Man ne taip tai svarbu, empatijos mažiau, ne. Kodėl? Aš turėjau, nu, keletą duosiu tokių dalykų, tai... Kas? Liolio. Visgi. Kodėl negali? Domiai. Taip. Geras. Gerai, kad aš rašinėjau video, suvizduoju, kad galbūt ir užblokavo Facebook'as, jau kalbėjo apie vyrus ar taip toliau. Draugai, jo, matau jūsų komentarus. Dabar gerai, kad aš rašinėjau to pačiu dar video, kurį keliu visada ką į YouTube'ą. Įsivaizduokit, rašo, kad atsiprašome, šį video negalime rodyti ir mygtukas yra sužinoti daugiau. Nu, rakim, apie ką tai. Įspaudžiu ir nieko nepasispaudžiu. Ir vos pasileido eteris, nes klausim, o, viskas. Gerai, kad aš apsisaugoju, ne, žinodamas, kad palėti tokias temas. Pasiduot, kaip sunku kalbėti, keista, ne? Įdomiai. Gerai, draugai, tai man tik reikia dar klausimas. Atsiprašau, kad taip vyksta. Aš pažiūrėsiu, gal grįž. O, palaukit, grįžo. Grįžo, draugai, grįžo, liuks. Ok. Įdomi. Gerai, aš tiesiu, kadangi klausimus aš turiu, tai nežinau, kiek čia jūs mane matot, nematot, draugai, parašykite komentaruose. Taigi, aš būtinai jūs visus paskaitysiu. Taip, aš atsakinėsiu klausimus toliau, nes pas mane video yra įrašinėjimas ir aš įdėsiu paskui YouTube'ą, gerai? Okay. Jūs dabar šitą matote, kai matysite, tai matysite YouTube'ą man. Viskas, Facebook'as užblokavo, nežinau, kas čia atsitiko. Viskas, neveikia. Gerai, važiuojam toliau. Taigi, pas mane nėra tokių, vat, sakykime, tokių, vat, man nereikia labai ginti praeitį, kad ras kažkokias, tai vat, mane ten, sakau, nedamylėjo ar dar ką nors, todėl pakankamai sudėtinga. Ir va Tomas klausė, tarsiog, ar aš koreguoju, ar kažką ištraukiu iš savo praeities, ne, kad tai panaudoti dabar ir į ateitį.
Ir aš atsakysiu tiesiai klausimą. Aš manau, kad praeitis iš vis mirus. Ir mane kartais, nu, iš tikrųjų, nu, nepykite. Aš sakau, aš kitoks, aš lengviau žiūriu, aš lengviau per traumas praeinu, aš lengviau nesėkmės, nu, tiesiog aš ten joms nejautrus. Ir, nu, netoks jautrus kaip kiti, kurie sako, viskas, daugiau niekada to nedarysiu. Aš galiu daryti ir daryti, ne? Bet gal ne 60 kartų kaip Stephenas Kingas. Ir žinot, kaip. Ir todėl man sunku panaudoti savo praeitį, išskyrus tik tą mano patirtį. Bet jinai patirtis ne praeitį, o manyje. Įgūdžiai, patirtis jos mane, tai yra čia ir dabar. Ir todėl aš nesigrįžiu į praeitį, kad paimti, va tai buvo, o dabar nebus. O, vėl rodo. Nelabai supratau. Vėl nerodo. Stringa, sako. Ką aš prašysiu jums? Dar daug tiesos, sako, pasakiau. Nu, taip norėjau gražiai, gal nežiūrėsiu komentarų, atsakysiu jums į klausimus. Facebookas, hop, nes, nu, bet internetas viskas, ne, kaip visada gerai. Blokuoja, gali būti, žinokit, pilnai gali. Aš savęs perspėjau, ne? Vėl aš pranašas. Nu, gerai. Gerai, nedaug liko klausimų. 4-5. Tai nežinau, kodėl čia taip yra. Bet aš tiesiog pratęsiu, paskui sustabdysiu. Man rodo juodas ekranas ir prašau, tik tai gali pabaigti eterį, bet nu, ką aš pabaigsiu, jeigu aš neatsakiau. Todėl važiuoju toliau. Ką aš galiu padaryti? Nežinau, čia nufilmuoti reikia su telefonu įdėti. Bet tiesiog, jo, jūs rašote, kad stringa, o man juodas ekranas ir aš nematau savęs ir kai suprantu, neina. O grįžta atgal ir vėl rodo, kartoja kažkas čia. Taigi, todėl... Draugai, visi, kas suaugė, žinau, kad tai nelengva padaryti, visi, kas suaugė ir turite iš tikrųjų kažkokią, nu, traumą vaikysės, jūs tai kabina, jūs nesat kaip aš, ne, kuris pamiršta, pavyzdžiui, aš daugelį dalykų, jis pamiršta ir paskui prisimgu, geras, pas mane buvo ir fainų dalykų, nu, ir nevalonių dalykų, bet aš paskui net tiesiog išsitrina iš mano atminties. Jeigu pas jūs tai yra ir kabina ir jūs dėl to sunkiai judat į priekį, sunkiai įveikėt, sakykime, nu, tas stresinės situacijas, bijot pradėti naujai, nes nukentėjot anksčiau. Žinot, aš kaip sakau, grubiai. Užtenka. Jūs suaugusi, jūs galite susimti rankas ir nustoti. Praeitys, na, jinai grįž. Jos nebėra, jinai negyva. Žiūrėkite ateitį. Žiūrėkite save, kokios dabar protingesni negu anksčiau. Daugiau patirties turite negu anksčiau. Nu, tai ir panaudokit tai. Gyvenimas procesas. Todėl toks atsakymas. Ir jeigu atsakyti antrą dalį, ne, sakykime, nu, vat, ateitį mano keičia, praeitys ar dabartys, tai, nu, aišku, aš taikau kiekvienais metais savo kažkokią tai užduotis, ne, praeitys metais tai buvo, aš jau, jeigu jūs mane stebėt, žinot, ne, buvo, kad suprasti žmonių tikrus motyvus, jo, netikėti žodžiais. Pavyzdžiui, šiais metais tikslas yra išmokti gyventi, nu, tarkim, gyventi gyvenimą. Žinot, procesai tokie dabar su karantinu ypač jau užsitėse. Tai, ką gali padaryti per savaitę, gal užtrunka mėnesį, du. Ir mane tai, nu, taip sakykime, erzina, ne, kodėl. Ir aš taip bandau sprūdėti, žinot, kaip būna. Greičiau ateitų pavasaris, bet ką tu nedarysi, užsidėjęs šortus, ne, eisi vaikščiusi per sniegą, nu, greičiau neateis pavasaris. Todėl aš noriu išmokti gyventi gyvenimą, tai yra, nu, mėgautis, va, tą akimirką, ramiai gyventi. Ir jo, va, viskas pasibaigė, išjungė. Išjungė, reiškia. Okay. Pas Facebook'as. Nu, daro, ką nori. Ja. Čia pastebėjau, kad jau čia stipriai. Tai gerai, žiūrėsim YouTube'ą, gal neišjungė. Man iš YouTube'o ir štrinė yra. Yra irgi video. YouTube'as. Ir nežinau. Nu, aš manau, galbūt viską atsakiau turbūt. Ką aš galiu dar pasakyti. Jo, o į ateitį šiais metais aš noriu išmokti gyventi ir tokią užduotį pasakiau. Keista, ne, pavyzdžiui. Vat aš nemoku mėgautis dieną, mėgautis, nes yra dideli norai, tikslai, dideli siekiai. Tai va šitas. Ir antras, tai yra neskubėti. Vat išmokti neskubėti. Nes aš pastebėjau, na, aš pats, aišku, tai testuoju, žinau dėsnius, eiliškumo, savalaikiškumo, ne, atrodo viskas supranti, bet vis tiek skubi. O kai skubi, tau nesigauna.
Gaunasi, kad kartais lėčiau yra greičiau. Greičiau gali būti lėčiau. Tai va šitus dalykus noriu išmokti šiais metais. Gerai, važiuojam toliau. Sekantis klausimas. Lukas, kodėl manot, kad nebeliks Lietuvos po 30-40 metų? Nu, aišku, čia aš tokia pranašystė, žinot, turbūt nemalonį, bet aš žiūriu trendus. Tai yra, nu, kryptis, vektorius, kur mes einam. Jeigu mes kiekvienais metais prarandam 50 tūkstančių, jau mažėja populiacija, sakykime, emigruoja, miršta, gimstamumas mažas. Nu tai 10 metų, tai pusė milijono, 20 metų milijonas, 40 metų minus 2 milijonai, kaip pavyzdys. Nu ir aš žiūriu, su liūdesiu. Nu, taip yra. Ir aš turbūt, kaip pasakiau, tai, nu, tai pirmas dalykas kažkokiam kontekstui nuskambėjo, ne, kad neliks ir ten galbūt kalbos nebus, jo pinigų neturim, kažkokių savų produktų nebus. Tai man Lietuva, tai pirmiausia žmonės. Ir antras tas lietuviškumas. Prantat, ir vat, ką, galvoja, kokia bus kalba lietuvių, ne, po 30-40 metų. O ar bus lietuviškų produktų? Ar tai taps viskas globalizuosis ir bus ten, nežinau, Marsas ar Snickersis gamins visus šokoladukus. Suprantat, todėl, kad tai viskas parsiduoda, tampa globalizuojasi ir nelieka produkto. Nelieka. Jūs žinote, kad švyturys visą tai, ką jūs galvojate lietuviškai, jūs senai nupirkti Carlsbergo ir taip toliau, kitų didžiausių pasaulinių gigantų. Tai čia jau nelietuviškas produktas. O aš kalbu apie tą vat, būtent Lietuvą. Ir didelė tikimybė, kad nieko nebus. Aš nesakau, kad kitur kitaip. Aš pergyvenu dėl Lietuvos. Man kitur, nu ką, ašgi ne ten gyvenu. Draugai, va taip. Jonas klausia, ko reikia, kad parašyt knygą? Aš pirmą knygą parašiau 2014 metais. Taip, dabar rusiškai buvo, ir angliškai, ir vokiškai, paskui va yra nauja versija. Ne, čia palauk, ta va šita. Nauja versija, va, aš padariau tai. Aš parašiau 14 metais, reiškia, tai buvo prieš 6, tai man buvo 40 metų lygiai. Tai vat, reiškia, Jonai, kad parašyti knygą reikia 40 metų ir 3 valandų. Čia toks žmogus tai pasakęs, bet man tinka, tai čia ne mano sugalvota frazė. Tai vat 40 metų ir 3 valandų. Realiai knygą parašyti kiek reikia, nu, paspausdinsiu kompu. Nu, 3 valandos, pavyzdžiui, nu, nedidelės tos knygos, ne, jos gi neįsmė, kam storą ten būtų ar kažkokio tai paveiksliukų. Man svarbiausia esmė. Tai va todėl reikia viso gyvenimo, ne, 3 valandų. Todėl turbūt taip ir atsakiau. Taip, Margilis kažkaip čia. Kodėl žmonės trolina apkalbą? Aš apie tai kalbėjau. Žiūrėkite, yra toks dalykas. Norisi man tarp kitko pradėti nuo, pavyzdžiui, pavydo. Yra baltas jodas, ne, sakykime, nu pavydas blogai, bet žinot kaip yra. Nu, pavyzdžiui, aš atvirai, aš su savim daug dirbu, kad mane nebūtų negatyvių emocijų, nebūtų negatyvių jausmų, kad aš nenorėčiau blogų dalykų. Blogi dalykai tai neakivaizdus. Apgauti, ką nors apvok, ne, neakivaizdus ten. Norėti, kad būtų, kad kaip tu nori, ten, nežinau, žalojant kitus žmonės. Ne, žalojant tai yra, nu, verčiantis kažką daryti, pykti ant jos, liūdėti, būti egoistų, savanaudžiu, nu, tokie įvairūs dalykai. Žinių trūkumas, dėl to negali pasiekti, kenti dėl to, negali, nežinau, ir kitiem padėti pasiekti, ne, irgi taip pat. Tai, nu, vat man, todėl aš kaip matau kažką, kam aš pavydžiu, aš noriu tai kaip jisai. Aš noriu kaip jisai, tai yra mane tai traukia į viršų. Tie, kas trolina apkalbą, jie nenori, pas jos jodas pavydas, jie nori, kad tie būtų kaip jie. Nu, tarkim, šūdės įdėtų kokią. Ir jie nekenčia sėkmingų žmonių, nekenčia, o aš dievinu. Aš dievinu, gal kaip gerai, kaip fainai, kaip smagu. Jėga, čia mano draugas, nežinau, ten mano mokytas. Wow. Wow, aš taip pat noriu. Tai va tie, kur trolina apkalbą, jie greuna, jie grįvėjai. Jie grįvėjai geresnio. Nu, suprantat, jie neapkalbagi paprastesnių. Dažniausiai tai yra kažkokie žmonės, kažką pasiekia, kažką daro bent jau. Kažkur tai žymus matomi. Ir jie, nu, apkalba, jie kaifuoja nuo to. Kodėl? Nu, kiti sako, pateisinti savo neįsumą, pateisinti save, va tokį, va kažkokį, ne tokį sėkmingą, ar dar žymų, ar kokį nors stipresnį, gražesnį. Paprasčiausiai jie grįvėjai, grįvėjai ir viskas. Tai ko toliau nuo jų? Bet, nu, jų daug. Dabar ypač, kad visas tas internetas, jis leidžia vat, visiems jiems pareikšti savo nuomonę. Taip. Tararara.
Okay. Apie Bitcoin nuomonę. Bitcoinas. Nu tai aš jau sakęs daug kartų. Daug kartų. Sakęs apie Bitcoiną ir... Nu žiūrėkite. Niekas nesupranta, dėl ko Bitcoinas auga ir krenta. Bet atsiranda daug. Mane negazina tie iš tikrųjų naivų žmonės, kurie nesupranta, kurie, nu, investavo į jį, dėl to ten paskui eina, daro, ten, nežinau, kažkas griūna, kažkas krenta, kažkas uždirba, kažkas praranda, nesvarbu. Bet mane daugiau šiek tiek jokia, na, aišku, kad jie įtikinėja kitus tai daryti. Nu, aišku, jiem yra akivaizdi nauda, nes kuo daugiau įtikins rėkos, kad bitkoinas kainuos ten milijoną, tuo daugiau žmonių įspirks, kurie dar irgi net taip pat nesupranta, kas tai yra. Jie ten visai paaiškina, kad ten auksas ir ten, nu, ko nesugalvoja, kad pasakyti, kad jį vertėtų pirkti. Nes tada jis, nu, jeigu perka žmonės, tada ta kaina kyla. Bet niekas nesupranta, dėl ko tai vyksta. Ir prisiminkit, kaip buvo, kaip jis naugo, niekas nežino dėl ko, skaito kažkokias ten naujienas, kad čia jis ten taps ten, centralizuosis, distralizuosis, kažkokių daug žodžių primieto. Ir jie, vat, įdėjo tos pinigus, jie auga, tai ne versas, tai ne biznis, tai spekuliacija. Ir sako, va, žiūrėk, aš įdėjau ten 3 tūkstančius, va, dabar 7, va, aš geras, ir jis ten YouTube rašinėja, video, nežinau, mokymus gal net veda, nežinau, aš kai neieško, YouTube ten kažką pamatai. Ir jie, bet kai jis nukrito, visi dingo. Visi dingo. Ir dabar jis kyla vėl, ir vėl atsiranda tą patį šneką. Nu tai jie tai turi tikslų, bet kodėl žmonės tiki, aš nesuprantu. Žiūrėkit, draugai, duosiu jums geriausią patį instrumentą. Neinvestuokit į tai, ką jūs nesuprantate. Čia Buffettas mokytojas taip sako. Neinvestuokit į tai, ką jūs nesuprantate. Nebent jūs spekuliantai, ten traderiai, taip toliau, kurie vat, mėgsta žaisti tos visus viskas. Nes, nu, klausimasgi turbūt toks, kad ta bitkoinas čia verta, neverta, čia kažkas bus. Nu, neinvestuokit ten, kur nesuprantate. Jeigu nesuprantate, 100% prarasit pinigus. Viskas. Va tokia ir nuomonė. Taip, Tesla ar burbulas. Tesla ar burbulas. Nu. Ir paskui čia Trumpas uždavė klausimą. Kas vyksta su JAV? Mane kreipėsi. Smagu. Gal dėl to užblokavo Facebook'as, aš nežinau. Ne, manu nejakinka, bet gerai, kad rašiau šitą video, va, tai rašinėjau. Nes dabar Facebook'as vaiz neveikia. Taigi, gerai, Tesla ar burbulas. Nu gerai, pažiūrim jūsų finansinį, kaip ten sako, išprusimą. Kaip sako, žiūrėkite. Aš jums kaip vat, verslininkas pasakysiu ir jūs turite padaryti išvadas ir taip matuoti viską kitą. Bet čia turėtų būti verslo pamoka, aišku. Bet okei, okay, klausimas nuskambėjo. Nu, žiūrėkite. Tesla tai yra automobilių gamintojas. Šiuo metu jo kapitalizacija, tai yra tokia kaip rinkos vertė, yra beveik 800 milijardų. Jisai pagamino 20 metais 500 000 automobilių. 500 tūkstančių automobilių pagamino kaip automobilių gamintojas Tesla. Reiškia, jeigu jūs dabar perkat akcijas Teslos, tai multiplikatorius yra 1,5 milijono vienam automobiliui. Draugai, multiplikatorius 1,5 milijono vienam automobiliui. Nors pas automobilis kainuoja apie ten 60 tūkstančių dolerių. Jūs suprantat? Ką perkat? Tai yra konkretus burbulas. Konkretus. Įmam pavyzdį kitokį. Akcijos General Motors. Ja? Ir jeigu paskaičiuot General Motors, automobilių gamintojas, ne? Jos, jeigu paskaičiuot kapitalizaciją rinkos ir kiek pagimina automobilių, vidutinis multiplikatorius vienam automobiliu 9000 dolerių. 9000 dolerių. Tesla 1,5 milijono automobilis. Tai vat jūs pagalvokite, kokie lygio burbulos. Tiesiog faktai. Ir dabar be abejo, tie, kas suinteresuoti ten, kad jūs pirktumėt akcijas, arba jūs traidintumėt, arba jūs investuotumėt, tai jie tai aišku sakys, ne, čia keičia pasaulį. Nu, visokias frazės. Taip, pinigų pasaulyje atspausdinta daug. Didžiulė verti tai, kad kaina turi tai, ko neturi jokios vertės, jokios naudos ir net neuždirba pinigų. Bet vat kainuojate. Ir tu realiai gali nupirkti akcijas Teslos. Ten vat, buvo prieš metus, ne kiek kainavo, kiek per metus išaugo nupirkti ir išdirbti realius pinigus. Tu įniši 10 tūkstančių, išsiėmė 100 tūkstančių, sakai, kaip jos nekainuoja. Bet čia yra spekuliacija. Burbulas. Pinigus jūs dirbo tas, kas nu, ant šito skirtumo, ant augimo, bet ne ant verties. Nu, žiūrėkit, jeigu jūs yra gamykla, kuri gamina, nežinau, sūrį, kuri valgo žmonės.
Ir jūs nuperkat, nežinau, 10 procentų tos gamyklos. Nu, nežinau, ten, nu, 100 tūkstančių. Ir jinai išeina kažkokia ta rinka, bet yra reali vertė. Sūrį perka žmonės, valgo, jo, jūs gaminate. Padaro antrą gamyklą, jūs daugiau parduodat. Tai yra, nu, realu. Dabar, ar blogai burbulas ir taip toliau? Nu, žinot, kaip yra, visada blogai, nes naivi žmonės, kurie nesigaudo, praras pinigus. Taip, kai kažkas pasipilnys, ko profesionalesnis investuotojas, arba ten jo traderis, arba spekuliantas, nesvarbu, jis, to jis, aišku, daugiau uždirbs. Ok. Bet uždirbs iš ko? Iš naivių žmonių, kurie bus apgauti ir praras pinigus. Nu, tai čia vėlgi, sakyt, tai ką daryti, tai blogai, nėra blogai gerai. Klausimas, ant kiek jūs tą suprantate. Turiu reikia lavinti save. Lavinti save. Taip, Trumpas, kas vyksta su JAV? Nu, ponas Donaldi Trumpai. Jevgenijus nežino, kas vyksta su JAV. Žinot, jau baigiant, nes visgi jau valandą praėjo, ir ypač su to Facebook'u čia taip gavosi negražiai. Draugai, man buvo šokas. Nesinori tikėti, kad nei vyriausybė, nei prezidentai neturi jokios įtakos. Nu, neturi jokios įtakos. Bet dabar man asmeniškai tai įtikino, kai prezidento šalies. Nu, įsivaizduokite dabar, pavyzdžiui, vat, atėjo, vat, nežinau, matot, Lietuva labai sunku pamatuoti, bet, pavyzdžiui, vat, nežinau, Delfis, Lietuvos rytas, ar ten dar kas nors kokie portalai, ne, ir ateina mūsų prezidentas Nausėda ir vat, jis ten ką nors, nežinau, parašo ir ištrina. Užblokuoja. Įsivaizduokite, Trumpą užblokavo Twitterį. Ten užblokavo, man rodo, Facebooką. Jis užblokavo, jisgi, ką, prezidentas šalies. Tai kas valdo? Kas turi tokią jėgą, kad gali va taip? Be teismo sprendimo, be jokių šokių dalykų. Taip, sakysime, čia privatus versas gali daryti, ką nori. Taip, bet tada vėlgi. Vėl, kam tai priklauso ar kas valdo? Ir tai aišku, tai gazdina. Gazdina, kiek žmogus iš vis negali, jeigu prezidentas negali pasipriešinti. Tiesiog paprasčiausia, nu, turėti, ne? Taip pat žinote, kad ir princas, koks Williamsas su Meghan Markle irgi ištrynė savo socialinius tinklus visus, nes labai daug heito tos neapykantos. Nu, vat, sveiki atvykę į naują pasaulį. Kaip jame išgyventi ir išsilaikyti, ir jeigu neturi storos kūros, nu, tai žinote, ar sėdėti namie, arba auginti, nežinau, karvės. Naujas pasaulis. Bet su Trumpu tai buvo, aišku, sąmokslo teorijos yra viena. Bet kai tu matai, vat, tokius dalykus, ne, sakau, gerai, aš toli nuo Trumpo labai. Tai, bet tai buvo, man buvo jo šokas, man buvo, wow, kas vyksta, jo, kosmosas. Draugai, gerai, viskas, baigsiu, nes sakau, man kažkaip be jūsų labai taip vienam kalbėti. Aš klausimus jūsų pažiūrėsiu ir tikiuosi, kažkiek daviau gairių pamąstymui ir tikiuosi, nepabloginau jūsų gyvenimą, pagerinau, nes nėra blogų žinių, o yra žinios, kurios turi pagerinti jūsų gyvenimą, nes suprasti, suvokti, išmokti visada gerai. Ačiū, gero vakaro ir iki.